Ir turbūt trumpinsim ir valandas, ir, ir uždarbius. Nebus prekybos, teks užsidaryti. Kaip ir viskas naudinga dideliem. Ne, tai daugiau skatins didžiosius centrus, ten daugiau pritrauks klientų. Žmogui paprastam, va tokiam mažam, neduoda niekai prasikui. Jau tik tai žiūrėk, tai aparatas naujas, tai toks įstatymas naujas, tai tas vis kažkas, tai kad tave vis tiek murkdo. Galbūt pradės gerti pilstuką, samagoną. Nebus parduotuvėse, tai kur kitų. Šiandien keliaujame po nedidelius Kauno rajono miestelius ir klausinėjame mažų, nedidelių įmonių parduotuvių savininkų, pardavėjų, pirkėjų. Ar jie žino apie Seime rengiamą priimti įstatymą, apie stipraus alkoholio atskirimą nuo maisto prekių lentynų? Aš galvoju, kad mums sumažės apyvarta. Ir turbūt trumpinsim ir valandas, ir uždarbius. Ir tai visą tai atsilieps, kadangi mes nesurinksim lėšų ir viską. Kas norės, jie visada ras alternatyvą ar kažką panašaus į viską. Galėtų padaryti tada atskirą nepriklausomą kažkokią parduotuvę, kur nieks negalėtų nei prekybos centrai, nei tokie kaip mes tada lygos teisės, kad būtų ir viskas. Rykliai viską valgo. Mažuosius. Na, aš taip galvoju. Aš galvoju, tam ir reikalingas tas įstatymas. Tik tais maistas, tai žymiai prarastų. Jam patogu viskas vietoj, jam nereikia papildomo kažko. Tai vienas darbininkas, vienas atlyginimas, o čia jau atskirai jau mokėti reikėtų. Kažkas jau tada pradėtų daugiau spekuliatais pustukais, ar ko ten, nežinau, samagonis. Šilainių, 15-20 minučių reikia važiuoti. Tai kiek žmonių, sakykime, po darbą? Nu, nevažiuotų. Tai jie neturi, kiti transporto neturi, su kuo nuvažiuoti. Vis tiek turėtų kažkur tai ieškoti iš čia. Būtų labai blogai dėl to, kad iš tikrųjų visas alkoholis yra ne vien tik tai girtavimai ir kažkas blogo, nes tai yra ir švenčių dalis, ir gyvenimo dalis, ir viskas. Ir tai dalis apyvartos ir prekybos. Tai būtų labai blogai dėl to, kad žmonės ieškotų kažkur kitur to paties. Ne visi nuvažiuotų į miestą, nenuvažiuotų visi į didelės parduotuvės, ieškotų kažkur arčiau, kas prieinama paprasčiau ir lengviau. Bet nebūtinai legaliu būdu. Kaip ir viskas naudinga dideliem. Didžiausia problema tai yra tai, kad reikės tam kažkurioje kitoje parduotuvėje būti atskiram žmogui. Tai yra svarbiausia. Į tą parduotuvę, kasos aparatas, po to į tą parduotuvę gal jį žmogus tik tai į valandą vienas arba sakykime, į dvi valandas vienas. O reiškia, kažkas turės dirbti tai automatiškai arba turės labai brangti. Tai va irgi labai turbūt aktualu tinklam, kad mes normalu tai turės arba brangti, nes reikės atlyginimą jam uždirbti. Blogiau mum, nes iš karto mūsų pajamos mažės ženkliai ir bus apribojimas ir pirkėjų kažkiek tai, nes arba tai bus brangiau reikės mokėti arba planuoti iš tos dalykus. Kadangi rinka yra perpildyta visko ir galvoja automatiškai, kas užlūš pats. Kažkiek trukdžių įdedant, tai va vieni užlūž dėl kažkokių vietos, kitas negau žmogaus, trečias ar kažkas nori, viskas. Pas mus, dalėskim, alkoholį perka padorų žmonės, tą dalėskim stipresnį. Nebus prekybos, teks užsidaryti žmogus, dalėskim, ten alkoholis būtų, o čia maistas būtų. Tai ateis nusipirks pirmą maistą, paskui alkoholį, jeigu jau taip įvyktų šitą, tada alkoholiai stovės eilę. Jeigu paskaičiaus visą tą alkoholį, kad atskirai patalpas, tai nėra jojo tiek ir daug tų rūšių. Plus nauja kasa, naujai, kaip sakyt, atskirai pildyt visas, sakysim, sąskaitas. Ne, nu vienų žmonių atžvilgių būtų piktis tas, kad reikia dvi eilės atstovėti. Ir kažin ar smulkiam verslininkai apsimoka. Jeigu viskas alkoholis atskiras bus skyrius alkoholis, skaitykim, tai atskira pardavėja turės būti ir skaitykim didesnės išlaidos. Žmogų irgi tas skaityk. Papildomai reikia lankytis į atskirą skyrių, eiti alkoholį nusipirkti, pavyzdžiui, ir ateiti į kitą skyrių nusipirkti ten, pavyzdžiui, duonos ar ten dešros kokios ar ko taip. Dvigubas laiko gaišimas. Ne, tai daugiau skatins didžiosius centrus, ten daugiau pritrauks klientų. Žmogui paprastam, va tokiam mažam, neduoda niekai prasikus, nei
žodžiu, niekaip, jau tik tai žiūrėk, tai aparatas naujas, tai toks įstatymas naujas, tai tas vis kažkas, tai kad tave vis tiek murkdo. Oi, labai vėl rinka nauja atsidaro, kaip ir su cigaretėm, taip ir su alkoholiu. Ir pilstukai visi bus, visi viskas. Čia tikrai ne tai padės tautai mūsų, man atrodo, čia didelė žala būtų, ne... Tai neišgelbės tautos nuo alkoholizmo, o nuskriaus vėl tuos silpnuosius, kurie išleidžia ant vaistų beveik visas pensijas ir taip ta mačiutė nenumirs, ar ten tas pagyvenęs žmogus dėl to, kad ten to brenduko, bet tai jo gyvenimo kokybė tikrai nukenčia. Kad dabar žmogus atėjęs šiandien nusipirks duoną dešelę, o butelį važiuos nusipirkti Kauną, ar kaip? Mano nuomonė yra tokia, kad palikti viską taip, kaip yra, nes jeigu, tarkim, atskirti, ką ruošiasi daryti ten kiti, tai vėl atskiros patalpos, vėl atskiros išlaidos ir viskas atsimuša tik į tą, kad smulkiam verslininkui papildomos išlaidos, nors ir taip čia minimaliai yra uždirbama, sunkiai dirbama, minimaliai uždirbama. Dabar, jeigu dar daryti atskiras patalpas, atskiras išlaidos, atskiras viskas ir nežinau, tai dar apsimoka tą daryti. Tai vėlgi tas viskas atsiremia į paprastų žmonių nepatogumą. Į tą, kad jie turės važiuoti į Kauną, į tą, kad jie galbūt pradės gerti pilstuką, samagoną ir taip toliau. Pas bubutės eis? Taip, jeigu nebus pas bubutės eis, ką? Kontrabanda? Tai taip, jeigu kitaip. Jeigu nebus parduotuvėse, tai kur kitų?